Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. O šalia mūsų Katažina, viena iš Lietuvos balso mokytojų. Klausim jos, kaip praėjo repeticija? Labai gerai, kaip visada. Kaip gali būti kitaip Lietuvos balse? Visi pasiruošę, vaikai šaunuoliai, stresuoja. Jaučiu melą iš tavo lūpų, ar tikrai ta repeticija buvo tokia gera? Na, aišku, aš visuomet randu prie ko prikipti. Ir... O apie tos prikibumus mums ir įdomu. Pasakok, nu? Nu, aš visada nenoriu ir kaip ir nemoku ir nenoriu skriausti vaikų, bet jau kadangi jų mama esu laikinai, tai na, buvo kas nusižengė šiek tiek. Kokių bausmų sulaukė? Kol kas pakelto mano tono ir tiek. Netgi to sulaukė? Šiek tiek. O kaip tu tą gerą nuotaiką užtikrinai šiandieną? Juk turėsi kažką išmesti arba skirti mažiausiai balų. Kaip tu rašaisi šiam psichologiniam momentui? Nu, kodėl išmesti? Čiagi nemetimo projektas. Čia tik tai vienas etapas gyvenime ir nuo jo atsispiria, aš manau, ir dalyviai mūsų nuostabūs ir tikrai be galo talentingi. O šiandien jų, kaip paklausiau, wow, patikėkit, kaip gerai bus. Prisipažinsiu, aš važiavau čia į studiją, kadangi sekmadienį šiandien persižignojau, iš jo dievulio, kad joms šiandien trys mano mergaitės, kaip mes trys sesės šeimoj, kad joms viskas pasisektų. Tikimės, kad bus labai gerai, tikimės, kad bus super ir... Pabarškelam, nežinia, kur linkim. Tak. Linkim gerų pasirodymų, linkim geros emocijos ir kuo mažiau ašarų. Taip, kad žinai, tau sėkmės ir įsijunkite 19.30 per LNK Lietuvos balsas. Laikom kumščius.